ką, vat, tik ką, va dabar važiuojam į Vilnių, buvom su žmona pailsėti prie jūros ir ką, galinius buvo, dar buvo draugų ir kalbėjom apie tai, kas yra poilsis. Kiek mes visi skirtingi. Pavyzdžiui, man iš tikrųjų poilsis, o net suvokiau čia vakar, kad mane poilsis šiek tiek išmuša iš tų vėžių, iš to, ką aš noriu turėti, ką aš noriu daryti, ką aš noriu veikti. Nes jis mane neužkrauna, nes pirmas dalykas, aš gyvenu gyvenimą tokį, kaip noriu gyventi, tai dar, kaip sakant, nuo ko man ilsėtis. Tuo pačiu yra ritmas tam tikras, ne, ką aš veikiu, ką aš darau, sportuoju, bendrauju, susitikinėju, ir aš kai to nebedarau, aš iškrentu. Yra pakankamai sudėtinga, tarkim, kažkur būdant kitoje šalyje dar laikytis to režimo. Bet čia be abejo yra tik problema arba džiaugsmas pas mane, sakykime, nes aš gyvenu tą gyvenimą, kurį aš noriu gyventi. Taip, gyvenu kaip noriu gyventi, sakykime, mėgau kiek noriu, keliuosi kada noriu, valgau ką noriu, bendrauju su kuo noriu, ten dirbu kada noriu, bet čia nereiškia, kad jeigu kažkas dauguma žmonių sakyt, o dirbu kada noriu, tai aš to nedirbčiau. Aš daug dirbu. Bet mane iš tikrųjų išmuša ir pastebėjau, kad kitus kaip tik tai pailsina. Jie 3 dienas pabūna, kaip gera, kaip noriu grįžti. Ir jie tada efektyviai dirba efektyviau. Todėl raskite savo režimą, nes mano režimas pasirodo netoks. Man smagu pamatyti, aš mėgstu, ne tai, kad keliaut, bet susipažinti su naujais žmonėmis, pamatyti naujas vietovės. Man smagu. Bet aš nenoriu prarasti to savo ritmo, nes aš laikau, kad aš nieko nepasiekęs. Ir man net visada toks klausimas savo galbūt net... Nekalties, bet toks klausimas iškyla, kad nu ko šilsiuosi? Kas pas mane ten? 100 universitetų pasaulyje pastatyti ar dar kažkas? Nu ko šilsiuosi? Bet negalvokite taip kaip aš, jeigu jūs nesate aš. Draugai, suraskite savo režimą. Tai labai svarbu. Mes visi turim tikslą. Visi turime tikslų. Kas sako, aš neturiu tikslų, tai jūsų tikslas neturėti tikslų. Taip, aš nejuokauju. Kažkas sako, man tik tai kažkas taip paprastai, tai vat jūsų tikslas kažką paprastai. Neįmanoma kitaip gyventi. Netikėkite tokia apgaulė, kad man nieko nereikia. Tai reiškia, tavo tikslas, kad tau nieko nereikėtų. Visur yra tikslai, tai yra, kur jūs judat. Ir mes kalbame, aišku, apie žmogų, kuris sako, taip, aš turiu tikslų, aš turiu norų, aš turiu ryšto tai veikti ir aš tai darau. Šaunu. Taigi jūs esat vienas iš tų laimingųjų, kurie turi tikslus, patenkintas, jis sako, turi tikslą ir einu link jo. Bet jūs pastebėt, kad ne visi tikslai ateina į mūsų gyvenimą, tai yra rezultatas, ne visus tikslus išeina pasiekti, ne visos svajonės materializuojasi. Nors atrodo, trūksta netoli, nedaug. Kodėl? Dažniausia sužaidžia tą Pareto taisyklę, Pareto dėsnis, kur 80-20, 20%. Taip, tai jisai veikia, bet čia ne šis principas. Aš papasakiausiu, kas vyksta. Jūs žinote, kad tai, kas materija, vat, pavyzdžiui, tas flamasteris, ar ta lenta, ar mano marškinėliai, tai grina energija. Ir aš daugybę kartų tai ir pasakau, ir bandau taip išaiškinti gilį žmogų, kad viskas sudaryta iš atomų, kurie nuolatos juda. Todėl žmonės kalba apie vibracijas, žemas, aukštas, kad viskas yra energija. Taip, viskas yra energija. Reiškia, mes savo mintimis, savo idėjimis, savo norų tai materializuojam. Tiesiog materializuojasi kažkokiais būdais, per išorinius, gamybinius, kiti žmonės mums tai pagamina, suteikia, doda. Bet vis tiek viskas prasideda nuo jūsų vidinės energijos, nuo noro, nuo idėjos. Išradimas, flamasteris, išradimas, jis prasidėjo čia. Jis neprasidėjo, nuo kažką sėdė ir bandė iš tos plasmasės kažką pagaminti. Atėjo iš pradžių energija. Todėl nėra energijos, nėra ir materializacijos. Tai yra, neatsiranda materija. Tai yra, jeigu nėra idėjos, brėžinio namo nebus. Nebus namas šiaip. Todėl tas pats principas ir čia. Aš specialiai vedu jūs būtent per tą energetinį, per tą jausmą, per tą būsiną, specialiai tam, kad jūs suprastumėt, kodėl tai svarbu. Tarkim, jūs turi tikslą, čia nuvalysiu, jūs turi tikslą kažkokio tai. Ir šitam tikslu reikia 100 kW energijos. Paprastinkim, 100 kW energijos.
Tai nereiškia, kad jūs eidami, o kad eiti reikia irgi turėti energijos kažkokios. Tai. Eidami čia gausite to 100 kW ir pastatysite, tarkim, namą. Ne, jums reikalingi 100 kW kelyje, kada eiti iki to tikslo, nes tas namas, kurį jūs norite, jis jau yra. Jis yra brėžinėse, pas kažką galvoje, pas jūs galbūt galvoje, arba gal kažkas jau yra pastatęs ir jūs norite būti tą namą. Kai kažkas nori savo asmeninės, kai čia privačios salos, ta sala jau yra. Į tą salą daeiti nereikia dabar eiti ir ten gauti. Jums reikia daeiti. Kad daeiti, sukurti, padaryti, dirbti, veikti, susipažinti, jums reikia energijos. Galim padaryti tokią paralelę, pravesti 100 litrų kūro. 100 litrų kūro reikia. Ir tarkim, jums reikia tų 100 litrų kada važiuoti. Aš pravedu paralelę, kad jums būtų lengviau pripažinti energiją ir materialų tokį dalyką, kaip benzinas, pavyzdžiui. Kad nuvažiuoti iš Vilniaus į Klaipėdą, jums reikia 100 litrų kūro. Ir tada jūs atsidursite Klaipėdui. Tai yra pasieksit savo tikslą. Namas, lėktuvas, bet kas. Namas, verslas, bet kas. Aš matuoju specialiai materialiais paprastais dalykais. Todėl jūs važiuojate ir išnaudoja 100 litrų pasiekėt. Kas vyksta su jumis, jeigu jūs važiuojate iš Vilniaus, užsukat į Grigiškės, paskui užsukat į Elektrienus, užsukat į Rumšiškės, Kauną, Kryžkalnį ir 100 litrų kūro pasibaigė. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jūs defokusuojatės, jūs neturit fokuso. Jūs į šoną, į dešinę, į kairę, balaškotės, leidžiat savo energiją. Taip, su kūru viskas visiem aišku, bet patikėkit, taip pat vyksta energetiniai plotmėjai subtiliam pasaulyje identiškai. Kaip tai pasižymi? Noriu namo. Paskui, o gal nereik namo, o gal reikia 3 kambarių būtų, einu žiūriu skelbimus. Jūs išvaisot energiją, maitina 3 kambarių būtų. Sakot, ne, reikia namo, energija jau nuėjo. Jūs jau nusukote Grigiškės. Paskui sakote, gal nereikia, o gal reikia pirkti 2 kambarių būtą ir sodybą. Eiško sodybą, 2 kambarių būtas. Išvaistote Elektrienus. Paskui į Kauną, paskui į Kryžkalnį. Jūs išvaistote energiją. Aš kalbu absoliučiai rimtus dalykus. Aš grynas praktikas. Mane interesuoja, nedomina, jokie tokie vadžinai, tik kiek. Man reikia konkretikos, logikos. Jūs galite dabar savo analizuoti gyvenimą ir pamatysite, kad daugybę kartų tai buvo, kad jums paskui kažkiek trūko. Kad jūs sakot, nu vat, kam aš abejojau. Paprasti žmonės, nu tai paprastai, ta psichologai, psichiatrai sako, abejonės trukdo, baimės, taip. Bet iš tikrųjų, mano metodas paprasčiau pamatuoti, jūs blaškotės, atiduodat energiją. Kažkas sakys, nepasitikiu, suabejoju, taip. Bet čia per daug abstraktų, kad tai suvokti, kad tai pakeis, sakys, nu o kaip man nepasitikėti ir prasideda dalykai. Tokie, kurie neveda niekur. Medituok, kvepok, valgyk, džiaukis, tu gyveni šią akimirką ir ką? Akimirką. Pažiūrėjai pasaulyje žinias, ne kažką. Tu reikia susitelkti, sufokusuoti. Jūs rūpintės ne tik savo ateitimi, ne tik tai savo dieną. Ateities jūsų vaikų, jūsų šeimos. Jūs statote savo pamatą, kuris veiks galbūt per 40 metų. Po 40 metų jūs irgi būsit gyvi, gyvensit, norėsite keliauti, norėsite bendrauti, komunikuoti, norėsite džiaugtis. Tai verta dabar tai pakeisti. Todėl, kai jūs išvaisto tą energiją, jums trūksta. Reikia visą tai eliminuoti, nedaryti, mokintis. Suprantu, kad sudėtinga, nes veda į kairę, veda į dešinę. Daina kitokia, kad pas jūs trukdo žmonės, net. Kai jūs norite save realizuoti, jums sako, ką tu čia prisigalvoji, turi darbą ir dirbti. Tu sakai, nori namo, kam tu tas namas? Net žmonės mūsų įtakoja ir veda į šoną. Bet su žmonėmis padaryti paprasčiau. Tu gali visais nebendrauti, nekomunikuoti, juos paleisti, išeiti į kitą lygį, bendrauti su žmonėmis, kurie sakys, tai aišku, tu gali ne tik namą, gali ten ir sodą, ir sodybą, ir taip toliau. Bet kaip save paleisti? Kaip su savim pradirbti? Nu, aš tą mokinu, be abejo, duodu technikų metodų iš mokykloje, bet principas toksai. Čia nesakau, kad viską sutvarkysi jūsų gyvenime, bet jeigu suvaldysite savo fokusą, savo energiją, jeigu suprasite, kad jūs einate tik tenai, greitis neįtikėtinai pasikeis. Antį greitai pradės eiti pasiūlymai, komunikacija, žmonės, lygiai, galimybės, busit labai nustebę. Kas ir vyksta po mano mokymų. Todėl naudokite tas žinias, pamastykite, analizuokite, netikėkite manim šventai, tiesiog analizuokite, diskutuokite. Kviečiu diskutuoti po video YouTube. Paspauskite laiką, pasidalinkite.
Kviečiu pakomentuoti taip pat po video, ką manote apie tai, ar bandėte taikyti, kaip veikia. Taigi, laukiu, susitiksime. Iki. Keep it on the level.